Nuvykome ten, kur tyvuliuoja trečios pagal dydį Lietuvoje marios, kur likokioj Italijoje galima grožėti statiniais iš dolomito, kur, kaip pasakytų skulptorius Henrikas Orakauskas, viskuo puola į glėbį lėvinį, į Kupiškio kraštą. Mūsų kompanionė ir vedlė, Kupiškio etnografijos muziejaus specialistė Aušra Jonušytė. Kviečiame jūs kartu leisti su mumis į kelionę palei lėvinį, kuri nuo šlaitų saugo senų dvarų, bažnyčių ir vienuolynų bokštai. Lietuva pasižymėjo kuo? Kad kažką nužudė. Tai Kupiškis yra išskirtinė vieta, būtent susijęs su mokslu. Pirmą kartą kaip miestelis, kaip vietovė pažymėtas yra 1480 metais, kada iš Kupiškio Stanislavas Jonaitis išvyko mokytis į Krokuvos universitetą. Kupiškis dėl to, kad yra kupa upė, kupa kupėti, tekėti, srauni ir panašiai. Praeisim pro tą kupą, maža upelė, per akmenis veržliai teka, burbuliuoja kupa. Pavyzdžiui, Artūras sako, žiūrėk, sako, tavo bulvės kupa. Ką sakau? Sakau, ką tai reiškia? Kadangi Kupiškis maždaug nuo 17 amžiaus į tą vietą, kur ne pirma minimi ne lietuviai, bet būtent žydų tautybės gyventojai. Miestelėje, va čia centre, kur mes praeisim, visos gyvenamos vietos būtent buvo gyvenamo žydų. Kai nėra nei vieno dabar gyventojo, antro pasaulinio karo metais visi buvo žudyti. Taip pat, matote, yra nemažai skulptūrų. Na, galima praeiti pirmą, tai mūsų Henriko Rakausko gyvenusio Kupiškio. Na, jisai atvažiuoja ir dabar. Viena tokia iš pirmųjų 96 metų senovinės Kupiškėnų vestuvės. Čia matote Povilas Zulonas Piršlys. Tai dar vienas iš Henriko Rakausko darbų, Merkurijus, tai nebetoliai yra Baltų vienybės medis. Šiaip Kupiškio centre pačioje skaičiau apie 10 didesnių mažesnių Henriko Rakausko skulptūrų. Su Aušra skaičiuojam skulptoriaus Rakausko darbus. Mat jo įkvėpti ir atvykome Kupiškį. Maloniai nustembom pastebėję, kad čia tikrai vertinamas menas, puoselėjama gamta ir nuoširdžiai ieškoma šių abiejų dalykų dermės. Miesto parke kasmet vyksta tarptautiniai skulptūrų plenerai. Medinėmis skulptūromis išpuoštais takais keliaujam iki gimnazistų atodusių tilto. Na tai iš Kupiškio čia iš Turgaus važiuodavo pračia visi ūkininkai ir gimnazistės ar ateidavo ant tilto. Ateina vaikinukas, galbūt anksčiau laukia. Laukia, kaip vienis pasakoja, kurie dar čia mokėsi tie gimnazistai, dabar jau jie gerokai apie 80 metų, 90. Sako taip, lauki, nesulauki, nu kas kada ateis? Tai dūsauji ir po to pavadino tą tiltą būtent atodusių. Netoli Kupiškio piliakalnio stovinti bažnyčia sudomino mūsų savo dydžiu. Pirmaisiais metais, kada pradėta, taip senąją bažnyčią medinę paliko viduje ir apstatė ją. Taip, kad viduje būdavo vykdavo mišios ar ten vestuvės ar laidotuvės, o statybos darbai vyko iš išorės. Tai gal būt dėl to jinai gana didelė, nes šiaurės rytų Lietuvoje panašiai didžiausia, o šiaip Lietuvoje apie, jeigu kiek tiltų žmonių pagal turi, tai trečioje vietoje būtų panašiai. Lygiai taip pat trečioje vietoje kaip ir Kupiškio marios, irgi trečioje vietoje pagal didumą Lietuvoje. Traukime palei lėvenį žemyn. Pačioje kraštovaizdžio draustinio širdyje mūsų laukia maloni viešnagė. Keliaujame susipažinti su Palievenės komarų dvaro paveldėtoja, ponia Nijole Marija Milaknienė. Visi komarai Lietuvos yra kilę būtent iš čia yra tėvonija. Tai ir Baisogalai, ir Gelgaudiškis, ir Raguvėlė, ir Panemūnis, ir Užrokiškio Onuškis, Šventupis, pusbroliai, dėdės, tetos ir panašiai. O čia? O čia mano senelio. Čia ir pro. Taip kad va, 400 metų beveik skaičiuojam. Neblogai laikėsi dvaras. Gal iki va to antrojo pasaulinio karo, iki to laiko, kai mirė prosenelis mano ir paskui senelis ėmė valdyti, jaunas, taip pirmiausiai ir patirties gal tos ten nebuvo tiek. Jaunystė iš vidaus kurstė, mėgo keliauti be galo, daug pasaulį apkeliavęs. Ir turim jo atvežtą iš Kurilų salų, Kurilinį maumedį. Tai kiek gamtosaugininkai aiškino, tai tik du Lietuvoje, pas mus ir Kauno botanikos sode. Yra dar nuo sovietmečio, kai gamtos saugomas paminklas. Labai toks, nu, pažintiniai domėjosi ir tų laikų aš turiu jo dienoraštį ir žemėlapį, ir Paryžiaus tų laikų, ir Nico, ir viešbučiai surašyti, kur nakvota, kaip vaišintas ir panašiai, gastroliuodavo. Turiu nuostabų archyvą, unikalų, didžiulį, net su jo medžioklinių šunų kurtų pasaistų laikų, vokiečių laikais išduotais. Ten jūs pravažiavot dabar jau graži sodybą ant tilto kranto, tai ten buvęs dvaro malūnas. Tai buvo planuota statyti elektros turbinas. Tai kokį brėžiniai šiuo metiniai konstruktoriai stebisi išlikę, kad ir kompiuteriu taip gražiai nepadarysi, nieks neišblukė, kaip šiandien daryta.
O kaip išsaugojo tą tokią archyvą? Man išsaugojo amžinatilį žmonės, ten bokštas už toje gryčiutė tokia. Senelis traukdamasi, senelis labai bendravo su visais kaimynais, su eiliniais žmonėm. Ir tikrai atsiliepimai yra labai geri. Kas link jau to paskutinio Ponova. Ir jis traukdamasis, jau kai nebebuvo kur dingti, jis tam amžinatilsi Vapšiui nunešė savo lagaminą su dokumentais, patikėjo, paliko. Jam, nu ir paskui kažkas paskundė ir atėjo stribai, ieškojo, surado ir kaip stačiamalkis vadinamas krosnis kurenosi, dalį sumetė į krosnį jie, o kai užlipo į antrą, ant aukštą ieškoti daugiau, jau ne tas Vapšys, jau jo nebuvo gyvo, o žentas, kuris mano senelį tik vieną ar du kartus buvo matęs, žentas tuo metu jaunas būdamas surizikavo ir paslėpė tai, kas liko vėl. Atseit sudegino, kol jie vaikščiai. Ir tai visa tai man grįžo. Daugiausiai nukentėjo dvaras antro pasaulinio karo metais, kai čia okupavus Lietuvą sovietų dalinys apsigyveno dvare. Kaip įprastai, šalia dvaro, va ten, kur eglaitės, yra tik pamatai išlikę buvo pastatas, kur jų buvo karinės amunicijos sandėlis. Na, o kadangi tais laikais buvo deficitas statybinių medžiagų, tai griauti pabaigė jau tada vietiniai. O va. Ir šiaip ir vežė, kaip man aiškino Kupiškio paminklosaugininkai, kad bibliotekos berods antras aukštas yra pastatytas būtent iš šito medžiagų. Po karo čia buvo pradinė mokykla, gyveno mokytojas, bokštuose laikė gyvulius, iš antros pusės net išplatintos buvo durys išmuštos didesnės, o vėliau buvo parduotuvė. Atsiėmėm, atrodė čia visur labai gražu kabutėse. Čia buvo krūmynai, šabakštynai, pikdžolynai, dilgės, kiečiai iki langų. Nu, žodžiu, laužynas. Klausime jos, ką reiškia būti dvaro paveldėtoja šiandien ir sovietiniais laikais? Mes likom dvi mažytės, aš ir mano sesė. Man 7, sesiai 5, nu, ir 2 seneliai. Ir tokia įtempta padėtis, slapstytis reikia, pavardžių tikrų negali pasakyti. Mama tai buvo pasikeitus, nes jį jauna dirbo, jin iš Komaraitės buvo Karaliūnaitė pasidarius. O seneliai pragyveno su savom pavardėm. Ir negana to, mano senelis buvo ant tiek jis toks susispyręs. Ir nebijojo, ir tą pavardę, jis buvo 2 kartus tremtas. Va. Vieną kartą iš Čeliabinsko pabėgo iš traukinio nakties paros metu. Nu, ir kaip sugrįžo, nežinau. Žinot, tie buvo tokie laikai, kai ir mes augom, tai buvo tabu šeimų istorijos. Taip kad mes užaugom praktiškai labai mažai žinodamos. Jau kai atėjo tie laikai mums gerieji visiems, tai tada pradėjau domėtis jau aš. Ir kai atsiėmiau archyvą ten grindų susėdom senelio dienoraščio dalis išlikusi, skaitau aš. Sakau, nu va vaikai, tai praktiškai visi verkiam, toks jausmas. O dabar einu ir džiaugiuosi ir kalbuosi su pro visais. Kad jūs žinotumėt, kiek aš čia vargstu dabar. Kelionės metu pastebėjom nemažai statinių iš dolomito, minkštos uolienos būdingos Italijos Alpėms. Tai ir Palevenos vienuolyno ledainė, Norūnų dvaro frontonas, o atvykusi Komarų dvarą mus pasitinko galingos arklidžių kolonos, o kiemo gilumoje radom visą dolomitinę oficiną. Mūsų vietovė yra unikali dar tuo, kad mes randamės ant dolomito pagrindo. Sovietmečiu, kai aptiko tą dolomitą, tai ten tiesiog padarė fabriką prie kluono, degindavo tą dolomitą ir išveždavo. Tai va, ten begaliniai daug išvežta yra iš ten. Ir ten jūs atvažiavote iš ten nuo vienuolyno? Taip. Tai va, ten atodanga yra. Dabar jinai labai apaugusi, bet jau gauta parama ir šiemet pradės darbus, kad būtų kaip lankytina. Ir metodinė medžiaga tiesiog tokia gyva studentams, ta atodanga. Prie kupančios upelės atsisveikiname su naujomis bičiulėmis. Etnografija Aušra nusijokė, kad greičiausiai buvo plepi kaip Kupiškio Magdė. O mes dar sužinom, kad kupėti gali ne tik upė ar bulvės. Šiame krašte geroje kompanijoje net juokas pasieniais kupa. O kai Aušra nutarė dar daugiau tarmiškai pasikalbosit, mums vilniečiams ausis užsiraito. Abuojumų tradicijoms ar savitumo trūkumų kupiškėnų neapkaltinsi. Pažinčiai užtvirtinti mes pakviečiam į vakarėlį, kuris skirtas šviežiai išleistam jau trečiajam kupiškėnų tarmės žodyno tomui.